Keletas kiek nesmagių sekmadienio vakarui vaizdelių, bet netgi geranoriškai nusiteikę, esame linkę kartais jūs pagazdinti. Moralas labai paprastas. Jei ir toliau taip be saiko prie televizoriaus vakare kramtysite ir jūs panašios bėdos gali ištikti. Į laidą būna ir geriau kreipiasi vilnietis moksleivis Mindaugas. Pone Henrikai, savo laidoje dažnai klausite žmonių apie jiems aktualius klausimus. Šį kartą aš norėčiau paklausti, ar žvynelinė yra išgydoma liga, nes man tai labai svarbus klausimas. Tikiuosi sulaukti šito atsakymą. Kol nematau ligonio, kalbėti apie konkretaus žmogaus susirgimą tikrai negaliu, sakė mums gydytoja Jelena Tulčina. Tačiau pagrindinė žvynelinės priežastis yra aiški – tai netinkama mityba. Suprasčiau, kad Vaitiekūnas, būdamas tokio amžiaus, susirgtų žvynelinė, bet klausimą mums uždavė žmogus, kuris yra moksleivis. A ką jis jau taip susigadino savo gyvenimą, suspėjo per keletą... Todėl, kad mūsų vaikai, dar būdami iššiose mamos, taip, maitinami krauju, kuris yra toks, ką suvalgo jo mama. Ir moteris, būdamos neiššios, negalvoja, ką jos valgo. Va šitoje vietoje aš noriu pasakyti mūsų žiūrovams, kad turėtų nenusisukti nuo ekrano tie, kurie yra visiškai sveiki, nes kiek suprantu, ponė Jelena, centro direktorė, sako, kad kiekvienas sveikas žmogus yra potencialus ligonis šitos sunkios ligos, jeigu netinkamai, neteisingai gyvena. Taip? 3 kartai dieną mėsa, 3 kartai dieną kiti gyvuliniai produktai, dar tortai, piragai, piragėliai, keksai. Organizmas, čia dar mes labai stiprus, kad iki šiol, ne kiekvienas serga, dar tik galbūt kas antras. Mūsų žiūri vyrai, kurie sakė, ne, bokalo alaus aš neatsisakysiu. Mūsų žiūri ponios, kurios sakė, aš vis tiek noriu prie kavos puodelių tą torto gabalėlį. O jūs, aš vadai pasakiau, kažkaip norite įstatyti į rėmus, kad griežtai ne? Mes skaitom, kad kartais savaitę jie tą padarys, bet ne kiekvieną dieną, kada noriu. Nes kultūra ir tvarka turi būti visur. Ir motyvacija labai paprasta. Čia yra laisvas apsisprendimas. Žmogus nori būti priklausomas nuo hormoninių tepalų. Jis turi teisę pasirinkti tą kelią ir valgyti, ką jis nori, ir gyventi, kaip jis nori. Čia jo pasirinkimas. Bet yra tūkstančiai žmonių, kurie šiandien sutiktų, taip, nebūti priklausomi nuo preparatų, nuo vaistų, kurie kenkia organizmui. Mes žinom puikiai, kad kiekvienas hormonalinis preparatas, steroidinis, jis sukelia kitokius pakitimus organizme. Ir viskas. Aš stebėjau vieną atvejį restorane nesenai. Sėdi storulis 130 kg, valgo omarus, visi šokinėja aplink jį dar ką jam nors, nes jis turtingas gali mokėti. Jis čia valgo omarus ir taip toliau. Paskui jis norėjo nueiti į tualetą, matyt, atsistojo ir 5 minutės negalėjo pajudėti, nes jo sąnariai neleidžia, jo kojos nevaikšto, jo antsvoris, jo pusiausvyra dar. Ir jis einant į tualetą, o tas padavėjas klausė, kaip jums, sako, iki šiol omarų jausmas burnoj man sukelia tokį malonumą. Aš galvoju, aš save tramdžiau, kad neduoti jam vizitinę, kad tu vaikas pagalvok, tau tik 35, pas tave 130, tu jau nepaeini, o dar omarai tave, čia yra 35 metų maždaug vyras. Su visokiais amuletais, braslėtais, turtingas tikrai Bentley stovėjo ten šalia. Man buvo baisu, nes jis gali viską tuoj pat prarasti. Mūsų gąsdinimai jau įsibėgėjo, todėl dabar turime duoti jums šiek tiek vilties. Žvėryno natūralios medicinos centre jau dabar suskaičiuojama per 70 pacientų negrįžtamai išsigydžiusių žvynelinę. Gydymas, kaip supratote, prasideda nuo griežtų maisto parinkimo taisyklių, o jos taikomos po to, kai atliekamas produktų tolerancijos testas. Kasgi tai per testas? Mes imam 10 ml kraujo, įvedam į reagentus, kuriuos gaunam iš Amerikos, o reagentai yra maisto produktai, ir žiūrim, kaip imuninės sistemos ląstelės limfocitai dirba arba ten reaguoja į tos produktus. Vat, žiūrėkit, atkreipkite dėmesį, kad šitie produktai nėra labai geri jums ir jūs neturit juos valgyti kasdieną. Tai va čia dar yra tai, ką Vaitiekūnas gali suprasti. Dar aš nesu pilvo vergas ir galiu valgyti, ką noriu. Bet pas jūs čia ir daroma viena tokia operacija, kur man jau baisu net apie ją kalbėti. Gal vyrai nedaro, gal tik moteris, kažkokie vidurių valymai, kas ten per daiktai, nes
Nes aš prisiklausiau visokių dalykų. Kai kas sako, viešpadė ten kaip tave išplauna, tai nieko organizme ir nelieka. Jūs šitą metodą irgi taikot žvynelinei gydyti? Žarnyno valymas arba organizmo valymas tai yra viena iš procedūrų, kuri taikoma, sakysim, gydant vieną ar kitą problemą. Na gerai, daktarė, ką čia valyti? Čia viskas taip švaru, sterilu, čia taip mediciniška. Jeigu žmonės vaikščiotų pusiau alkani, kas yra normalu, atsikelti nuo stalo ir būti truputį alkanam, tada organizmas sugeba visą tai apvalyti. Aš dažnai girdžiu nuo medikų tokį skeptinį klausimą arba, sakysim, komentarą, kad organizmas pats save apvalo. Taip, jeigu žmonės pas mus nesirgtų, jeigu nevaikščiotų su nukarusiais pilvais, po akim su raitilais ir dobėm ir paburkusiais, jeigu nepaburktų, nepabrinktų, jie nesirgtų migreną, žvynelinę ir dar kitom lygom, aš sutikčiau su to, kad organizmas taip suvalgė, suvirškino ir pasisavino ir išvalė. Bet jeigu žmonės vaikšto su antsvoriais, tai apie kokį, kad ir jie tuštinasi kiekvieną dieną, tai irgi galima teikti, kad organizmas apsivalė, jeigu žmogus turi antsvorį. Kur tie kilogramai, iš kur jie pasidarė? Taip, čia labai aiškiai, čia nesusivirškino, reiškia ir čia nesusivirškino. Jeigu nesusivirškino viršui, jokių procesų gerų negali būti mūsų storajam žarnyne. Nes jiems tai kepenys neišvalo. Labai, bet čia yra vienas toks išmetimo vamzdis, kur viską išvalo mums ir... Jokių būdų, nes visas tas 3 kilogramai maisto suvalgyto, o iškakoto 20 ar 10 gramų ar kiek, taip, viskas tas prilimpa prie žarnų sienelių, pripumpuoja tą storąją žarną kaip skilandį. Ir jinai išsitempia, tada paima ir išoperuoja, sako, per ilga žarna. Bet aš iš karto girdžiu tam tikrų pacientų balsus. Sako, ten jau kaip išplauna, tai nieko nelieka ir jau belieka tik numirti. Kažkokią mikroflorą išplauna ir reiškia, ar teisybė, kad gali pasitaikyti nelaimių, kai išplaus ir tai, kas reikalinga. Mes paėmėm pacientus, kurie pas mus atėjo į centrą. Dar nedarant jokių procedūrų, mes nusprendėm ištirti jų mikroflorą. Kągi jie turi savo žarnose, taip gyvenant ir taip valgant. Ir mes su visuomeninės sveikatos laboratorija padarėm studiją, slaptą, jie nežinojo, koks pacientas ir po kokios procedūros, tai viskas, kad nebūtų jokių kažkokių nesusipratimų. Ir ką mes pamatėm, kad iš 200 žmonių, kurie atėjo į mūsų centrą, 83% neturėjo gerų bakterijų, todėl kad jie taip maitinasi. Ir kad viską, ką jie suvalgo, tas nesusivirškina, pradėjo pūti, rūkti ir tokioj terpiai gerų bakterijų nėra. Iš esmės, žmonės užmiršo, kada reikia valgyti, kiek reikia valgyti ir ką tuo metu sakyti. Jūs pažiūrėkit, kaip žmonės maitinasi. Jie pikti, jie turi neigiamas negatyvias energijas, jie pavydi, jie pyksta, jie barasi, jie puola, jie nenori, netgi... Labai greitai valgo, skubėdami, rydami. Ir tada pagalvokit, kokią informaciją ateis į organizmą, jeigu žmogus tuo metu taip valgys. Žmonės užmiršo, kad reikia melstis prieš maistą. Tik jau nesakykite, kad jūs persižegnote prieš valgydama. Bet aš stengiuosi galvoti, ką aš darau, kada aš valgau ir stengiuosi gerai kramtyti tikrai ir tuo momentu, kada man atsiranda kažkokios tai negatyvios energijos, aš stengiuosi visai nevalgyti. Kokia graži būtų mūsų paskaitėlė apie tai, kaip sveikam būti ir žvynelinės bei kitų ligų išvengti, bet irgi turi pabaigą. O pabaiga tokia, kuomet suskausta jums galva, tai ką darot? Neabejoju, kad tabletę čiumpate. Kaip dabar tu išgerus tabletę, kuri tau kokį tai simptomą nuims, galvos skausmą, taip sakysim. Argi čia pagydymas yra to galvos skausmo, tos galvos. Taip, reikia pagalvoti, kodėl ta galva skauda ir gal galima ką nors padaryti, kad neskaudėtų. Ir mes įrodėm, kad jeigu žmogus pradeda tvarkingai valgyti, taip, ta galva nustoja skaudėti. Daktarė čia visą tai pasakė tam, kad jūs pas ją neateitumėt. Nes jeigu neklausysit, tai turėsit pas ją ateiti ir žinoma už tai susimokėti. Ačiū Jums.